Sveiki atvykę į plokštukų šalį. Plokščia dvimatį pasaulį. Jame yra tik dvi dimensijos, tik pirmin arba atgal, kairien arba dešinin. Šiame pasaulyje nepajudėsi aukštyn arba žemyn. Aš vis klausiu Rėjaus, o kur Dotė? Jis man sako, kažkur išlėkė. Kas čia dabar? Šiame pasaulyje gyvenančios dvi matės būtybės neturi supratimo apie trimačius objektus. Dvi mačiai plokštukai nesuvokia, kas yra kubai, rutuliai, ketursieniai, na ir aš. Žvelgiant iš jų dvimatės perspektyvos, mano trimatis pirštas jiems atrodo štai taip. Kas čia per dėmė? Bėkim! Sveika, skrituliukė. Nežinomybės baimė. Tiksliau, tai, ko kol kas nežinai. Labai galimas dalykas. Jei matytume tik tai, ką žinome, kaip iš vis pamatytume ką nors naujo? Nežinomybė. Kaip išsiveržti lauk ir praplėsti mąstymą. Sveika, skrituliukė. Nebijok. Kas čia kalba? Kur tu? Ta paaiškinti sunkiausia. Esu kitoje dimensijoje, kitoje erdvėje. Esu virš tavęs. Niekada daugiau garsiai netark to žodžio. Kokio? To iš V raidės. Virš? Tai draudžiama. Kaip manai, ką jis reiškia? Nežinau ir žinoti nenoriu. Už to žodžio ištarimą balsu gali žiauriai nubausti. Ar tu vaiduoklis? Labai tikiuosi, kad ne. Tiesiog į viską gebu pažvelgti kiek kitaip negu tu. Viską matau taip, kaip tu to nesugebi. Sakai, pavyzdžiui. Kągi, gerai. Sandėliuke tu turi seifą, kuriame slepi 12 monetų, testamentą ir pasą. Iš kur tu žinai? Kas tu? Gal tu koks dievas? Ne daugiau negu tu. Kadangi esu virš tavęs. Trečioje dimensijoje galiu pažvelgti visų tavo pasaulio daiktų vidun. Trečioji dimensija. Tu kuoktelės vaiduoklis. Juk yra tik dvi dimensijos. Pažiūrėk. Kaip galėčiau pamatyti, kas tavo pilve? Tau tektų prapjauti man odą, antraip neįmanoma. Liaukis. Baik. Pasirengusi pažinti daugiau? Daugiau ko? Dimensijų, krypčių. Ne, taip, bet jų juk nėra daugiau. Kas man bus? Kuo tapsiu? Pirmiau turi tapti, tada ir sužinosi. Gerai. Puiku. O kad būčiau žinojusi. Argi ne keista?
Tai, ko baiminamės labiausiai, dažniausiai labiausiai mus paliečia. Išvertė Rūta Rušinskienė, garsino Rimas Macevičius.